treneri, atrodo, šiandien buvo tik tai lengva treniruotė su Egipto komanda. Na kaip, iškovojom istorinę pergalę prieš Egiptą. Labai retai lietuviai žaidžia su Egipto komanda, aš juokauju. Šiandien pagrindinis tikslas buvo iškovoti tašką ir laukti santykinai lengvesnio varžovo ketvirtfinalį ir tikėtis amerikiečių kuo toliau savo keliu. Sakykite, aiškinote, kad per šį mačą su Egiptu daugiau leisti žaisti tiems žaidėjams, kurie sėdi daugiau ant suoliuko, bet Valančiūnas buvo aikštėje. Tai jo buvo prašymas? Jis taip pat veržiasi aikštė, mes jo nestabdėm, bet pataupėm jį, kiek galėdami. Ypatingai rungtynių pabaigoje, kad negautų traumos, o šiaip prieš rungtynės pasakėm žaidėjim, kad rotuosim didelių žaidėjų skaičium, kadangi vakar keli žaidėjai turėjo tikrai nemažą krūvį. Ir tas pavyko šiandien. Sakykite, daug mač galima įsivaizduoti, kad būsimas jūsų varžovas ketvirtfinalyje, matyt arba Argentina, arba Brazilija. Ką galvojate apie šį varžovą? Na, gerai yra tai, kad mes su jais abiem esam žaidę ir žinom juos, o dėl jų pačios kokybės, tai Brazilai gal labiau sukompletuota komanda, turi visos garantis. Argentiniečiai gal tokie labiau mažesni, labiau mobilesni, greitesni. Abi komandos turi savo braižą, tai yra savotiškai stiprios, bet norint praeiti šitą etapą reikės arba vieną arba kitą įveikti. Šiandien varžovas nebuvo pats stipriausias, bet vienas iš jų aukštaūgis pasikovojo 11 ar 12 kamuolių puolime. Ir jau ne pirmą kartą kartojasi, kad aukštaūgių varžovai būtent dominuoja po krepšių kovojų kamuolių. Dėl ko taip gaunasi? Mes tą patį sakėm ir mūsų žaidėjom, kadangi 15 numeris šiandien labai daug kamuolių susirinko. Ir nežinau, kaip po 4 nežiūrėjau, po 2 ir mes nulinėm kovą dėl šokus. Būtų kaip palaidavimas, visi žaidžia šiek tiek jungia lengvesnę pavarą ir nenori, kai komanda pabėga 20 taškų, gaunasi, kad